Esame švenčiausios trejybės bažnyčioje, graikų apeigų katalikų arba taip vadinamųjų unitų bažnyčioje. Ir einant pro jos duris, mus pasitinka užrašas sveiki atvykę į 500 metų senumo bažnyčią. Tai yra labai kuklus užrašas, iš tikrųjų iš tai bažnyčiai yra daugiau negu 500 metų, matyt nuo jubiliejaus išsilikęs šitas skaičius. Iš tikrųjų istorija siekia net 14 amžiaus vidurį. Vieta, kurioje esame, buvo dalis Rusėnų miesto. Kad suprastume, kas tai yra, na tuo metu Vilnius taip buvo multikultūrinis miestas, buvo tolerantiškas miestas, bet tas tolerancija būtent na, tiek ir reiškia. Tai buvo pakančios etninės, konfesinės mažumos viena kitai, bet jos vis dėlto buvo gana griežtai susiskirščios pagal geografiją, kur jos gyvena. Tai būtent mes esam dabar to rusėniško miesto dalyje. Kadaise čia stovėjo, na, tiesiog buvo švenčiausios trejybės kalva. Ir legenda byloja, kad ant šitos kalvos įvyko pirmoji egzekucija pirmųjų stačiatikių ortodoksų kankinių, na, kankinystės vieta. Ir ši istorija pasakoja, kad didysis kunigaikštis Algirdas pastebėjęs, kad dalis jo dvaro žmonių, dalis jo aplinkos žmonių pradėjo keistai elgtis, augintis barzdas, augintis plaukus, taip pat atsisakė valgyti mėsą, nes buvo pasninkas, labai labai supyko ir du iš jų tris dienas kankino, vėliau pakorė, na, o dar vienas jų tiesiog ne jų pėdomis gal, bet jų likimo pasivijo šiek tiek vėliau. Ir būtent tie trys stačiatikių kankiniai, Antanas, Eustachijus ir Jonas, ir tapo na, impulsų šitoje vietoje kurtis tai kulto vietai, maldos vietai. Kodėl jie staiga pagoniškai aplinkoji tapo krikščionimis, tai aišku, tokie dalykai staiga neįvyksta. Kunigaikščio Algirdo pirmoji žmona, Marija, atkeliavusi iš Vitebsko, bet tai yra svarbu, vėliau dar suprasime labiau, kodėl. Jis su savimi atsiveža ir savo dvariškius, tarp jų yra dvasininkas Nestoras. Patiliukais, ne visai gal patiliukais, bet apaštalauja tame dvare, na ir Eustachijus, Jonas ir Antanas susivilioja, galim sakyti taip, šitą religiją. Po jų kankinystės žinia apie šitą įvykį pradėjo sklisti labai labai greitai ir praktiškai na, iš karto apėmė visą krikščionišką į pasaulį, gal šiek tiek perdedu, bet bent jau mūsų regione tai tikrai. Ir pasiekė, aišku, Konstantinopolį ir praėjus vos 17 metų nuo paties įvykio jie buvo paskelbti kankiniais, o to pačiu tai praktiškai prilygo kanonizacijai. Taigi per 17 metų nuo kankinystės jie tampa šventaisiais. Iki to laiko jų palaikai ilsėjosi netoliese buvusioje švento Mikalojaus cerkvėje, bet antroji Algirdo žmona, taip pat ortodoksė, taip pat stačiatikė, įsako, na, parėdo šitoje vietoje pastatyti naują, na, jų jiems gerbti skirtą bažnyčią ir suteikė iš švenčiausiosios trejybės vardą. Iš to laikotarpio, aišku, nieko nėra išlikę, tai yra 14 amžius, yra tik tai lokalizacija, yra tik tai vieta, bažnyčia ar koplyčia, kas ten tiksliai buvo neaišku, buvo medinė, be abejo, nieko ir negalėjo išlikti. O mūrinė bažnyčia šitoje vietoje pastato Konstantinas Ostrogiškis. Jis buvo etmonas, jis buvo turbūt vienas na, žymiausių karo vadų tuo metu LDK ir jis teisę statyti cerkvę gauna grįžęs iš garsiojo Oršos mūšio. Tai yra mūšis, kuriame LDK kariuomenė sumušė Maskvos kunigaikštystę ir na, gavęs šitą progą, gavęs šitą leidimą, nes na, reikėjo gauti leidimus statyti bažnyčias ir cerkves, jis ją stato kaip votą, kaip padėkos ženklą. Stato ne tik bažnyčią, bet ir vienuolyną. Kritinis įvykis šios bažnyčios ir vienuolyno istorijoje yra bažnytinė unija, pasirašyta Lietuvos Brastoje arba Breste, dabar ta vieta yra Baltarusijoje. Iš esmės tai buvo susitarimas, kuriuo susijungė dvi konfesijos. Stačiatikiai priima popiežiaus primatą, tai reiškia, jie tampa pavaldus popiežiai, jie susijungia, tampa vieningi su Romos katalikų bažnyčia, bet išsaugo savo liturgiją, išsaugo savo bažnytinę slavų kalbą, išsaugo savo na, aprangą. Tai iš esmės išoriškai niekas nepasikeičia, jie tiesiog tampa pavaldus popiežiui, tampa katalikais, na ir gimsta ta nauja konfesija, graikų apeigų katalikai arba tie, kuriuos mes vadiname unitais.
Aišku, kur yra pasikeitimų, ten yra ir prieštaraujančių tiems pasikeitimams. Tiesą sakant, dauguma stačiatikių nepriėmė šitos unijos, gal ne iš esmės, bet tiesiog siūlė ir kitokius unijos variantus, galbūt nesutiko su visomis sąlygomis, nes vėl unijos priėmimas nebuvo labai paprastas momentas. Tai nebuvo kažkaip staiga nuspręsta, suprasta, kad tai yra gera idėja. Daugybė diskusijų iki tol buvo, dar šimtmečių atgal Florencijos bažnytinis susirinkimas. Ir tos priežastys irgi buvo tokios labai daugialypės. Taigi, įvykus unijai, įvyko ir taip jau dabar vadinama dizunija, tie stačiatikiai, kurie atsisakė unijos idėjos, vadinami dizunitais, aišku, jie taip savęs nevadina ir tai jau toksai historiografinis terminas, ne kažkoks konfesijos pavadinimas, bet jie palieka šitą vietą, išsikelia visai netoli, kitapus gatvės yra Šventosios dvasios bažnyčia, cerkvė ir vienalynas, taip pat tuo pačiu metu ten įkurta ir mokykla, ir taip pat šventųjų kankinių palaikai iš čia yra perkelti ten, kur iki šios dienos yra gerbiami ir galima juos ten aplankyti. Na ir unitų arba graikų apeigų katalikų istorijos negalima būtų papasakoti be dviejų labai labai tokių, na, ne tik svarbių, bet labai išraiškingų, tokių labai charizmatiškų rusėnų dvasininkų. Vienas iš jų buvo Benjaminas Rutskis, Vilniaus unitų vyskupas. Čia gyveno, čia sukūrė švento Bazilijaus didžiojo arba bazilijonų ordiną. Tai jį palikim šiek tiek skliaustelėse ir pristatau iš karto antrąjį svarbų personažas, sakykim taip, tai yra šventasis Juozapatas Kuncevičius. Juozapatas Kuncevičius buvo gimė Voluinės žemėse, Vladimiro mieste ir atvyko į Vilnių mokytis pirklio amato. Apie dvasininko karjerą ar dvasininko gyvenimą tuo metu jis dar tikrai negalvojo. Ir ką jis randa atvykęs į Vilnių? Jis randa miestą tiesiog besiruošianti iškilmingai švento karalaičio Kazimiero kanonizacijai. Na, supraskim, jeigu dabar galvojam, kaip atrodo Kaziuko mugė, ar ne, tai 100 kartų daugiau, gal šiek tiek perdedu, bet tai yra didžiulė, didžiulė šventė. Vienintelis pirmasis karalaitis tampa šventuoju. Na, ir jis pamato visą tai. Taip pat susipažįsta su čia gyvenusiais jėzuitais. Ir ilgainiui, na, supranta, kad jau čia pašaukimą įstoja į čia veikusi vienuolyną. Aišku, ir tas susitikimas su Rutskiu yra labai, labai, labai svarbus. Ir Juozapatas buvo, na, tokia labai, atrodo, visas spektras savybių vienai asmenybei gali sudėti, nes vieni akcentuoja tą jo askezę, nuolatinį pasninką. Yra legenda, kad jis visus metus gėrė tik tai vandenį. Ta prasme, kad nevalgė nieko, tik tai vandenį gėrė, kol galiausiai jo bažnytinė vyresnybė uždraudė jam taip daryti. Kitoj skalės pusėje yra jis toks labai smarkus, labai toksai tvirtas, labai, nu, pagavus žmogus, aktyvus tiesiog. Na ir panašu, kad abi tos pusės yra teisos, tiesiog tai ta asmenybė, kuri sugebėjo savyje suvienyti šitas dvi skalės pusės. Ir vieno iš tokių užsidegimo momentų, jis beje buvo paskirtas Polocko vyskupu, jis keliavo atvertinėti, na, skatinti unijos, ar ne, ortodoksus kviesti tapti graikų apeigų katalikais, unijai nepritarusi stačiatikių minę, įsipykusi jį nužudė ir įmetė į Dauguvos upę. Veiksmas vyko Vitebske. Ir ta data, konkrečiai žinoma, 1623, lapkričio 12 diena, reiškia, kad šiais metais minime šventojo Juozapato Kuncevičiaus gimimo dangui arba kankinystės 400-asias metinės. Tai yra pirmasis unitas šventasis, pirmasis ukrainietis šventasis. Dabar šventojo Juozapato palaikai ilsisi Romoje, pagrindinėje miesto šventovėje, Švento Petro bazilikoje. Benjaminas Rutskis ir Juozapatas Kuncevičius, ką jie šalia visų kitų savo šaunių darbų, jie taip pat įsteigė bazilijonų vienuolynus, du, moterų ir vyrų bazilijonų, tai jie buvo statyti atskirai. Kuo ypatinga ta bazilijonų vienuolyje? Na, visų pirma, mums ypatinga tuo, kad jinai vienintelė Lietuvoje įkurta, bet taip pat labai specifinė, kaip ir unitai vienyje rytus ir vakarus, taip ir bazilijonai atitinkamai vienyje rytietišką vienuolyje.
vienuolinė tradicija ir vakarietiška. Na, rytietiškai būdinga askezė, kontemplatyvumas, o vakariečiams būdingas tas, na, sakykime, ėjimas į žmonės, apaštalavimas ir taip toliau. Tai bazilijonai sugeba kažkaip tai vėlgi suvienyti, na, tas žodis unija, vienybė, unitai, jie sugeba tai padaryti. Iš esmės galima sakyti, kad 17 amžiaus antra pusė, 18 amžius yra bazilijonų ir unitų aukso amžius. Kodėl sakau nuo 17 amžiaus antroji pusė, nes vėl kalba eina apie Vilnių, tai 17 amžiaus vidurys, na, Vilnius yra karo laukas. Ne? Mes atakuojam iš visų pusių, tiek kazokai, tiek maskoliai, tiek švedai, niekas negaili. Amžininkai rašo, kad nėra akmens ant akmens. Tai aišku, kad kiekviena šventikla nukentėjo, kiekvienas vienuolynas nukentėjo, įskaitant ir šią. Na, bet greitai atsigauta, sakykim taip, ir jau 17 amžiaus antroje pusėje bažnyčia atstatyta, 18 amžiui savo ranką, teptuką, nežinau, skriestuvą prikiša ir mūsų didysis genijus Jonas Kristupas Glaubicas. Tai jis pastato ir tuos gražiuosius, tikrai neturinčius, na, nėra su kuo palyginti Vilniuje tuos gražiuosius vartus. Taip pat šiek tiek išplečia bažnyčią, prailgina ją ir pristato du dailius tokius mailius bokštus, kurie visai neseniai buvo restauruoti ir vėlgi miestiečių akį iš naujo džiugina. Na, o 19 amžius yra visų bažnyčių iš esmės persekėjimo laikas ir unitai čia nėra kažkokia tai didelė išimtis. Po 1931-32 metų sukilimo unitai pradėti persekioti ir iki 39-ųjų to amžiaus metų formaliai jie yra uždaromi ir formaliai visi unitų vienuoliai tampa stačiatikiais vėl, norint su stačiatikinti šitą bažnyčią, su ortodoksinti, gal geriau sakyti, šią bažnyčią, prie jos, ant jos suformuotas tas ortodoksiškas kupolas, taip liaudyje vadinama Muravjovkė, iki šios dienos yra neišlikusi, na, bet toks buvo akivaizdus labai valdžios bandymas kažkaip tai pakeisti, iškreipti praeitį. Na, o galiausiai unitai kaip konfesija likviduojama 20 amžiaus viduryje ir nuo to laikotarpio išgyvena tik tai arba pogrindyje, arba tremtyje. Į Lietuvą unitai sugrįžta atgavus nepriklausomybę, paskutiniais praėjusio amžiaus metais atgauna labai labai apgriautą prastos būklės bažnyčią. Ir po truputį, na, daromi darbai, rekonstrukcija, tyrimai įvairiausi, kokie tik tai įmanoma. Didžiausi tyrimai prasidėjo 2014 metais, kurie, aišku, labai tragiškai sutapo ir su karo Ukrainoje pradžia. Klausimas, kiek tai yra sutapimas, nu, čia faktas, bet 2014 minėjo tos Oršos mūšio, ar ne, 50-metį, tai va tuo metu pradėti tie didžiausi darbai. Ir tikrai užėjusi bažnyčia matosi skirtingi sluoksniai atidengti sieninės tapybos. Kiek žinau, kiek kalbėjau su vietiniais, tai sunkiausiai jiems dabar nuspręsti, kurį sluoksnį atidenginėti, kadangi, na, sunku išsirinkti, kurį vertinti kaip patį reikšmingiausią. Nuo šiam momentui bažnyčia yra vienintelė graikų apeigų katalikų bažnyčia, kurioje meldžiamasi reguliariai ukrainiečių kalba. Ir aišku, tai tapo toksai svarbus dvasinis centras, ypač pabėgusių iš Ukrainos žmonių. Meldžiasi ne tik tai unitai, meldžiasi ir stačiatikiai, kurie nori girdėti savo gimtąją ukrainiečių kalbą. Na, ir bažnyčia tikrai tikrai atvira visiems ir tai labai jaučiasi. Iš tikrųjų gali bet kada dienos metu čia užeiti, čia pilna stendų, pilna visokių pasakojimų, spalvota viskas, tikrai niekas niekada neišvaro. Tai, na, tik dar kartą paliudija, kad tas pašaukimas, to atvirumo, vienybės, na, kvietimo, ar ne, kažkaip tai būti visiems atviriems ir priėmimo visų. Visos šitos vertybės tikrai, nors bandytojas užgniaužti, bet šitoj bažnyčiai tikrai matosi ir tikrai labai labai aktualios iki šių dienų. Labai dažnai yra toks noras įsivaizduoti bažnyčią, cerkvę, šventovę kaip tokia ramybės, maldos vieta, atrodo, kad ten per amžius viskas nejuda. Na ir turbūt bet kuris istorikas, net nebūtinai istorikas, bet kas domisi praeitimi, iš tokio požiūrio gali tik tai labai, labai atvirą burną pasijuokti, nes bažnyčia yra priešingai. Taip, čia yra ramu ir gera dažniausiai, bet realiai bažnyčia yra liudininko visų konfliktų, kurie vyksta. Ar tai būtų karinis konfliktas, ar tai būtų režimų pasikeitimas, valdžios pasikeitimas, kiekviena siena, kiekvienas antkapis, kiekvienas paminklas vis liudija kažką dramatiško. Tai šiuo požiūriu šventovės, ypač senusios šventovės, kaip ir ši šventovė, yra vat tų
tų konfliktų ir įtampų daugiau liudininkas. Na, duok Dieve, kad ilgiau bylotų apie taiką, taiką ir ramybę, bet kol kas tie ženklai istorijos labai labai aiškiai matome.